čia Rally Saulė 2009. Ralio intriga grįžta pas jus. Liepos 12, šeštadienis. 36 ekipažai prie starto linijos ir tik vienas iš jų bus vertas nugalėtojo vardo. Pirmąją dieną du trumpi asfaltiniai greičio ruožai Zokniuose, kuriuose greičiausias buvo daugkartinis Lietuvos ralio čempionas Rokas Lipeikis, kuriam šturmanavo dukra Inga Lipeikytė. O 2008 Lietuvos čempionai Vytautas Švedas ir Žilvinas Sakalauskas pasiryžė įrodyti, kad trečias kartas nemeluoja. Raliui grįžus į Žemaitiją, jie čia dar nėra nugalėję. Visų trukdydavo techninės problemos arba ekipažo klaidos. Nors klaidų nepavyko išvengti ir Zokniuose. Neblogai sekasi Samuičio ir Šaučikovo ekipažui. Nuo Švedo ir Sakalausko jie atsilieka vos mažiau nei vieną sekundą. Ketvirtąją bei penktąją pozicijas taip pat užima Mitsubishi vairuojantis ekipažai. Tai yra Ramūnas Čapkauskas su Tomu Šipkausku bei Audriaus Gimžausko bei Kęstučio Girštauto ekipažas. Šeštoje pozicijoje pirmieji Subaru vairuojantis lenktynininkai Dominikas ir Valdas Butvilai. Sekmadienio rytas. Trečią greičio ruožą greičiausiai įvykė Vytauto Švedo bei Žilvino Sakalausko ekipažas, kurie po šio greičio ruožo išsiveržė į lyderių pozicijas. Antri liko Rokas Lipeikis su dukra Inga. Jie nuo lyderių ekipažo atsiliko vos 4 sekundėmis. Trečioje vietoje įsitvirtino Čapkausko ir Šipkausko ekipažas, lyderiams pralaimintys beveik 9 sekundės. Kai lietuviams sekasi, braliukai virsta. Taip atsitiko ir latvių Aivaro Berzinso ir Mario Seflerio ekipažai, kurie važiavo Mitsubishi Lancer Evo 6. Deja, jiems kelionė link finišo čia ir baigėsi. Sportininkams sugrįžus į ralio trasas po pirmosios servizo zonos, jų laukia du greičio ruožai, kurie buvo važiuojami po 2 kartus – tai Pluščios ir Kaltinėnų greičių ruožai. Atrodo, kad šiame ralyje įdomiausia kova bus dėl antrosios vietos tarp Roko Lipeikio ir Ramūno Čapkausko ekipažų. Sportininkų trasos įveikimo laikai skiriasi vos 4 sekundėmis ar net 1 sekundės dalimis. Tačiau šiuo metu daugkartinis šalies čempionas Rokas Lipeikis, turintis gerokai daugiau patirties ralyje už savo varžovą, sugeba išsilaikyti prieš akiją. Po 5-ojo Saulės ralio greičio ruožo, tarp viena išimi varomų automobilių greičiausi publikos numerėtiniai, bene daugiausiai ovacijų susilaukiantys Dovilas Čiutelė ir Žydrūnas Vaitkevičius, raudonuoju VAS 2105 VFTS automobiliu. Antri tarp dviem ratais varomų automobilių yra pasaulio ralio čempionato trasų skonio ragavę Vytautas Baranauskas su šturmanu Gediminu Celiešiumi, kurie važiuoja Ford Fiesta. Treti – Donatas Tašaitis ir Dalius Trižanas. Finišavus 8 greičio ruožą, sportininkų laukia servizo zona, po kurios lenktynininkams teks įveikti dar 2 greičio ruožus, važiuojamus po 2 kartus.
Vytautas su Žilviniu finišavo turėdami geroką rezervą nuo antrąją poziciją Saulė 2009 iškovojusio šeimininio dueto Roko Lipeikio ir Ingos Lipeikytės, kurie visus 12 greičio ruožų įveikė 50 sekundžių lėčiau. Nepaisant to, jog Rokas šiame ralyje startavo po rankos traumos, o Lietuvoje vietoje Renato Vaitkevičiaus scenogramą jam tik antrą etapą skaito dukra Inga, jis įrodė, kad patirtis turi svarų žodį šiame sporte. Neatsitiktinai prieš kelis metus tėvo ir dukros ekipažas yra tapę Lietuvos čempionais, o Inga Lipeikytė gali didžiuotis būdama vienintelė mergina, turinčia ralio čempionės titulą. Roko Lipeikio ekipažo kelias į antrąją vietą ralio įskaitoje anaip tol nebuvo lengvas. Kadangi visą ralį jiems į nugarą kvepavo kitas ekipažas, progresuojantis sulig kiekvienomis varžybomis, žinomas žiedininkas Ramūnas Čapkauskas su Tomu Šipkausku. Nors po 8 greičio ruožo Lipeikio bei Čapkausko ekipažus skyrė vos daugiau nei 3 sekundės, finiše jis padidėjo iki 13 sekundžių. Ketvirti finišą pasiekė Audrius Gimžauskas su Kęstučiu Girštautu. Tiesa, jų deficitas iki viena pakopa aukštesnės pozicijos buvo 57 sekundės. Saulės ralyje jie pasirodė su naujomis spalvomis išmargintų 9-osios kartos Mitsubishi Lancer Evolution. Tokį pat automobilį vairavo ir Martynas Samuitis, padedamas Ramūno Šaučikovo. Lenktynininkai liko penkti, nuo 4-osios pozicijos atsilikę 39 sekundėmis. Mitsubishi diktatūrą pirmieji užbaigė kitas šeimininis duetas – tai Dominikas ir Valdas Butvilai. Nebe pirmas įki patvirtinantis savo, kaip ko gero greičiausių tarp Subaru techniką vairuojančių ekipažų Lietuvoje vardą. Nors 10-ajame greičio ruože jie prieš varžovus pirmavo trape 1 sekundės persvarą, finiše jiems atiteko 6-oji pozicija – iki Samuičio ir Šaučikovo pritruko vos 1 sekundės. Septinti buvo Remigijus Dermantas su Juozu Rudzinsku demonstravę išties neblogą tempą su 6-osios kartos Lancer Evolution. O 8-ti Gediminas Maškauskas su Modestu Urbučiu finišavę antri tarp Subaru ekipažų. 9-ąją-10-ąją vietas pasidalino A-plus klasėje važiuojantis ekipažai, tai Adomas Janulionis bei Šarūnas Meškys ir Giedrius Skriptavičius su Richardu Baubinu.